miestelis prie valstybės sienos. Maloniai nustebino mane. Smalininkai. Na, laba diena, dabar esu Kaune ir nuo ryto šiandien nedirbau montavime, bet pagaliau baigiu ir dabar vyksiu į kelionę. O šiandien autobusu važiuosiu į Smalininkus netoli jūrų parko. Na, jeigu turėsiu laiko, tai jūrų parką irgi lankysiu. Autobusas iš Kauno į Smalininkus buvo labai mažas ir viduje buvo perpildyta. Ir čia yra nauja Jurbarko autobusų stotis. Praėjusiu metu vasarą dar buvo konstrukcijoje, bet jau baigta. Nežinau kada baigėsi. Ir jau čia yra Smalininkai beveik. Na ir po 1 valandos atvykau į Smalininkus. Čia yra autobusų stotis. Na, ten irgi yra. Na, kai buvau Kaune, dar oras buvo, tik debesuotas, apsnukęs ir gan šilta, bet kelyje, prasidėjo lyti ir jo Smalininkuose, taip atrodo. Man reikia turėti šitą, jau pamiršau žodį. Visada aš pamiršau šį žodį, bet matote, ir jo truputį šalta, net šalta. Tai be svarko, sunku keliauti, bet mano kojos yra šalta, kojoms šalta. Vėja, man tai gan stipriai dabar vėja ir mieste aplinkui, kaip matote, nieko nėra, nieko. Bet čia gyvena tik 800 žmonių, gyventojų yra labai mažai. Netikėtai Smalininkuose kažkas, ta moteris man užkalbino ir jis gyvena kitame mieste, bet yra kilus iš čia ir visai netikėtai. Ir sakė, kad mačiusi mane YouTube ir tikrai nesitikėjau Smalininkuose. Stinku tokį žmogų. O sakė, kad kažkada šitas pastatas buvo mokykla ir ta moteris eidavo, o dabar tai viešbutis. Labai atrodo fainiai, maloniai. Ir sakė, kad šitas paveikslas buvo, tai yra, piešta šitas vaizdas buvo pieštas ant sienos. Labai gražu, labai. Todėl galbūt šitą paveikslą piešė šitą moteris, vadinasi Lidija Meškaitytė. Čia yra paveikslai, labai gražus. Rašoma, kad gimė netoli Smalininkų.
ant Švenčių kaime. O čia yra žemėlapis. Na, čia yra Smalininkai ir čia yra Jurbarkai. Na, netoli, tik keliasdešimt, galbūt 10 minučių, kiek prisimenu autobusu. Na, aš jaučiu, kad dar stipriau pradėjo lyti. Na, ten yra upė ir jau čia netoli sienos su Rusija. Nežinau, ar galima ten toliau eiti, nežinau, kažkas yra, galbūt, nežinau, kitų kelių eisiu. Ir čia yra evangelikų liuteronų bažnyčia, taip atrodo. Na, pagal Wikipediją šita bažnyčia buvo pastatyta 2004 metais, todėl labai neseniai. Na, bet buvo čia bažnyčia, bet buvo apgriauta antrojo pasaulinio karo metu. Na, ir autobusų stotelės ir bažnyčia yra Nemuno gatvėje, kuri yra pagrindinė miesto gatvė. Ir palei Nemuno gatvę yra dar kultūros centras ir tai yra rinkimų apylinkė. Lietuviška Smalininkų pradžios mokykla. Oi, čia yra mokykla. Ir čia yra paštas. Ir čia yra galerija. Na, bet man atrodo, kad tai yra, akivaizdžiai yra uždaryta. Gaila. Ir čia yra mediniai pastatai arba akmeniniai pastatai. Ir man atrodo, kad šitie pastatai yra seni. Aš jaučiu, kad keliauju laiku. Na, man patinka toks vaizdas. Na ir čia rodo, kas yra. Na, ten yra buvusi geležinkelio stotis, tai pirmiausiai einu. Ir čia yra buvusi geležinkelio stotis. Na, ten rašoma vokiečių kalba. Na, aš negaliu skaityti. Dar arčiau reikia man ateiti. O pagal Wikipediją 1902 metais nuo Pagėgių į Smalininkus buvo nutiestas beveik 56 km ilgio Tilžės Pagėgių Smalininkų šiaurukas. O Tilžė tai dabartinis Kaliningradas, kuris yra Rusijoje. Na, iki Tilžės tada važinėjo traukiniai. Įdomu. O šis pastatas buvo išardyti pirmaisiais pokario metais. Na, todėl labai trumpai buvo stotis ir po to pavirstas gyvenamuoju namu.
Na, tai vokiečių kalba smalininkai, tai šmalininken, ką. Na, labai ilgas pavadinimas vokiečių kalba. Na, vidus truputį matomas, bet aš matau nieko. Na, nieko nėra, jokio daikto viduje yra. Jau nieko nelieka. Ir aplinkui taip atrodo, truputį, bėgiai yra ir viskas. Aplinkui taip atrodo, bėgiai yra, bet truputį. Ir tai viskas. Ir čia yra siena, valstybinė siena. Matote. Na, ten tolumoje matoma Rusija ir yra upių sala ir čia yra Lietuvos vėliava. O čia yra vandens matavimo stotis. Įrengta 1811 metais. Na, pirmoji vandens matuoklė neišliko, todėl tai yra, išlikusi seniausia Lietuvoje vandens matavimo stotis. Ir čia yra valstybinė siena. Na, visada pasienyje yra toks dalykas. Nežinau, kaip tai vadinasi. Ir ten yra Rusijos žemė. Ir matoma, yra tam keli pastatai, nežinau kokie, bet, ten Rusijos pusėje labai mažai pastatų, galbūt yra kaimas arba paprastai nieko ten nėra miesto. O iš tikrųjų, man tai ne pirmąsyk būti Rusijos ir Lietuvos valstybinėje sienoje. Pirmą kartą aš buvau Rusijos ir Lietuvos sienoje prieš metus, kai buvau Panemunėje. Panemunė tai mažiausias miestas Lietuvoje ir yra siena su Rusija. Yra upė tarp Rusijos ir Lietuvos miestų. O Rusijos pusėje yra miestas, vadinasi Savietsk, o lietuviškai tai Tilžė. Tilžė. Kažkada buvo geležinkelio bėgiai į Tilžės nuo Smalininkų. Buvome stotyje ir dabar po antrojo pasaulinio karo įsikūręs Rusijoje. Ir Tilžė, Savietsk yra tolumoje. Nežinau, kiek kilometrų daugiau nei, 50 arba kažkur. Ten tolumoje yra Panemunė ir Tilžė, Savietsk. O čia, nėra joks miestas.
O nuo seniai man labai patinka būti valstybinėje sienoje, pasienyje būti. Man patinka, nes aš jaučiu, kažką neįprasto ir, kaip japonams. Kaip japonas tai labai įdomu, nes Japonijoje nėra tokios žemės valstybinės sienos. Mes turim, jūroje, tai negalima būti pasienyje. Bet Lietuvoje yra galima būti sienoje ir matyti, kitos šalies žemę. Tai man labai įdomu, labai. Aš daug kartų Lietuvoje buvau pasienyje su Rusija ir su Baltarusija ir su Lenkija. Įprastai, pasienyje yra pareigūnai. Ir jeigu kažkas yra pasienyje, tai klausia, ką daro, kodėl esi čia, kodėl šitas žmogus yra pasienyje. Bet kol kas čia nėra jokių pareigūnų ir niekas mane klausia, neduoda klausimų. Aš tikiuosi, kad niekas neateis man. Bet laimiai aš niekada neturėjau jokios didelės problemos su pareigūnais, nes aš nieko nedarau tikrai. Aš nesu, nepavojingu žmogumi. O galbūt tai yra Smalininkų uostas, galbūt ten yra molas. O čia yra Google žemėlapis ir dabar aš stoviu čia, pusę salėje ir Rusija yra čia. Kaip matote, nėra miesto, bet artimiausias miestas, Rusijos miestas, tai čia yra. Truputį yra atstumas ir tai vadinasi lietuviškai Silėnai. Ir rusiškai tai pagraničiniai. Niekada negirdėjęs. Man atrodo, kad tai gan kaimas ar ne? Nieko nėra. Nėra parduotuvės, tik yra Surgutne Vštekas Green Oil. Nieko nėra. Todėl galbūt kaimas. Rusijos pusėje nieko nėra, kaip matote. Tik dabar sustojo lyti. Bet oras yra blogas, bet tai gerai, faina, kad sustojo. Tik vėsu, labai vėsu. Ten yra miesto centras ir visą laiką ten yra šunys, labai laisvai eina. O man reikia tam praeiti, tam, kad pasiekčiau į autobusų stotelę. Bet truputį bijau. Visą laiką Smalininkuose loja šunys, galbūt tie šunys. Pagaliau ramu ir čia aplinkui nėra šunų, todėl saugu. Čia yra labai mielas, gražus namas su kėdėmis. Ir čia yra vieta, kur galima pailsėti. Oho, yra gandras. O čia yra
Na, vieta, kur gandras gyvena, lizdas. Gandrų lizdas yra. Na, ta moteris apie tai, būtent kalbėjo. Na, vėl prasidėjo lyti. Na, bet jau netrukus aš turiu autobusą atgal. O Wikipedijoje rašoma buvo, kad Smalninkuose yra didžiausia Lietuvoje ąžuolių alėja. Na ir yra 207 ąžuolių. Čia tualetas, čia irgi po remonto viskas, pirmas aukštas. A kada baigta remontas? Neseniai, prieš porą metų. Aha. O viršui nėra remonto. Viršui be remonto. Galim pažiūrėti, kaip atrodo autentiškai. Va, čia viskas. O, Čia yra senas. Senai, čia yra senas pastatas. Aha. Ten reikia senas, galit filmuoti, jeigu norite tokius dalykus. O kada buvo pastatytas šitas? Lygiai 100 metų. O, tai labai. Šiemet 100 metų. Aha. 1924. Čia mes turime daug kambariukų. Čia direktoriaus kabinetas. Čia direktorius sėdi. Tai va, tai tokius galite pasifilmuoti. O čia jau nuo seniai dirbu kaip Kultūros centras dirba kokią 30 metų gal. Aha. Čia kaip sena atrodė klasė, čia buvo mokykla. O, įdomu. Buvus mokykla ir čia liko va tokį galit pasifilmuoti. Wow. Tai va, tokie dalykai. Čia, aišku, jau čia renovuota, šiais laikais atrestauruota, bet kai kas reikėjo nuo senų. O jūs galite čia pasifilmuoti. O kada buvo veikia kaip mokykla? Jo, veikia ilgai kaip mokykla, dabar kaip kultūros centras. Aha. O jų buvo statytas pastatas buvo būtent mokyklai. Tai va, čia toks dabar kaip kultūros centras, o prieš tai buvo mokykla. Čia senos nuotraukos yra, dar irgi Smalininkų kažko pasižymėjo. Aha. Tai va, tai tokia yra tradicija. Tai čia pasigaudyt kadrų, Aha. O tu paskui va čia tarp tų namų, kur aš nustuksau, kur mašina į kairę pusę suka, tai va, kur dabar, ir čia va tiltas bus, matysi. Aha. Va, matai koks jis. Aš dabar 500. Jo, 500 metrų, tai va galiu čia paleisiu aš tave, aš tada va čia va paleisiu tuo pat, už tos perėjus. Na, buvo visai netikėti susitikimai su žmonėmis Smalninkuose. Na, ten, kur gyvena mažiau nei 1000 žmonių. Na, kelionės, kai tik atvykau į Smalninką, tada Smalninkus, tai tada viena moteris mane užkalbino ir daug kalbėjo, ir kai grįžau į autobuso stotelę Smalninkuose, tada antrą kartą sutikau tą pačią moterį ir tada aplinkui buvo keli žmonės ir vienas jų buvo Smalninkų kultūros centro direktorius ir jis mane aprodė kultūros centro pastate ir po to aš ketinau atvykti į Jurbarką, tai jis gyvena Jurbarke ir mane atvežė į Jurbarką savo mašiną nemokamai. Tai labai malonu. Ir jis sakė, kad Jurbarke yra didžiausias tiltas, tai ir šitas yra didžiausias tiltas Lietuvoje, visoje Lietuvoje. Jurbarke yra ir 500 metrų maždaug, taip sakė. Na ir dabar einu į miesto centrą. Ten yra galbūt bažnyčia.
O kas įdomus, tai tas Smalninkų kultūros centro direktorius mane Matas video kuriame dainavo Luktelk. Na ir jo, jis paprastai atpažino mane. Tai wow, labai įdomu. Dabar aš vaikštau palei Nemuno upę ir čia yra suolai ir yra parkas, labai jaukiai atrodo. Ir po keleto minučių jau esu jūrų parko centre. Čia yra fontanas galbūt, bet dabar jau beveik nedirba. Nežinau, kas čia yra. Galbūt buvo kažkas, galbūt statula arba kažką. Čia yra Kauno gatvė ir palei gatvę stovi seni pastatai, gražūs. O čia yra kitas kažkoks senas pastatas. Čia rašoma kirpykla, bet dar yra kas skoliname pinigus. Aprangos parduotuvė. Ir čia yra kažkoks labai jaukus parkas. Galbūt, labai kvapą gardžiai, labai gerai kvapą čia aplinkui. Galbūt yra restoranas šitas pastatas galbūt. Ir čia yra galbūt pagrindinė gatvė. Ir šita didelė bažnyčia yra Švenčiosios Trejybės bažnyčia. Aš Jurbarke neturiu daug laiko, tai, aš dar būsiu Lietuvoj, iš viso 3 arba 4 savaitės, tai, būsiu proga lankyti ir tada daugiau matysiu šį miestą, o šiandien tai viskas. O ten yra autobusų stotis ir, nežinau, kada remontas baigta, bet praėjusių metų vasarą dar buvo remontas, tęsiasi remontas. Todėl yra labai nauja. Sveiki visiems! Neseniai pradėjau YouTube kanalo narystę ir įkėlusiu labai daug video iš Japonijos ir tada galite sužinoti ir išmokti daugiau apie Japoniją. Todėl prisijunkite prie mano YouTube kanalo narystės. Ačiū!